Aš ir fotografuoju. Aš ir fotografuoju. O, žiūrėk. Konkurentai. Kaip su automato dabar tik praeini. Iki starto jau lieka mažiau negu 2,5 minutės. Tikrai autorių atveikia ilgnės toks būrys. Žvaigždžiai pasileisti viską ir visiems pažiūrės trauksis į šoną, nes tokias žvaigždės čia prieš mūsų akis. Europa čempionų. Tai jau čia viską aš padaręs, bet galiu dar padaryti. Patikrinsiu. Man atrodo, man pakenkė atėjus.
Yeah.
Medelio stovi. Yeah.
Varai, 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 varai. Sargiai.
Gintarai, traukis, traukis, dabar bėk, kuo gali, kuo greičiau.
reikalas. Piešia, blėt, nesąmonė. Šiam du? Ai, nu, šia dešimt, čia kažkur turbūt. Ai, kalniukas, kalniukas. Nu jo, viskas gerai. Čia tai matomumą pažymėjo, ja? Poniškiai nereikia. Čia pijonas. Tas miškas. Linkėjimai autoriai.
Thank you.
Gerai, Braunė.
O, blėdi. Netelpu. Ai, gal telpu. Šiuo metu po pirmojo etapo sporto mokykla gaja antroji komanda. Vaikinai 16. Gal atsargiai.